Sveiki visi. Pirmoje dalyje aš rodžiau, kaip aš marinavau kiaulieną šašlyką, o šis video apie tai, kaip aš jį kepiau. Tai jau yra antra dalis. Pirmą dalį galite pasižiūrėti čia. Jei tau patiko pirmas video ir būtent šis video, tai nepamiršk paspausti like ir prenumeruok šį kanalą. Na va, anglis pagaliau gauna reikiamą kondiciją. Na, o dabar mums reikia atskirti mėsą nuo svogūnų, tam, kad ji kepimo metu nebūtų prilipusi prie mėsos. Antraip, apdegę svogūnai suteiks nemalonų skonį jūsų mėsai.
žiūrėjote pirmą dalį, kurioje aš marinau šį šašlyką, tai turėjote pastebėti, kad aš nenaudojau druskos marinavimo procese. Druską aš naudoju tik 10-15 minučių prieš mėsos kepimą. Pačius šašlyko gabaliukus maukite iešmą išilgai, taip jūsų mėsa iškeps kokybiškai iš visų pusių. Matote, anglis jau įgavo pilką atspalvį, tai reiškia, kad jos jau paruoštos. Galima dėti iešmus su mėsa. Ir dar vienas patarimas kepėjams. Prieš dėdami iešmus su mėsa, pabarstykite anglis su druska. Taip jūsų anglis bus kaitrios ir nulašėjus riebalui ant anglių, jos neužsiliepsnos.